Bet sveiki visi, mes grįžom vėl, gal šį kartą nesufeilinsim taip baisiai. Nu tikriuosi ir gausiu pistoletą, ne biški be kulkų. Mirkš, mirk ponė. Kas esi, va, tai man labai nesutinka ponė. Tai čia, dabar gaidys nieko ir nedaro. Vat, tai gerai, kad nieko nedaro, bet tai vat, aš dabar tokie metodikai jums parodysiu, jūs vat, nebandykite, jeigu žaisite zombi mester, nes vat, jūs tikriausiai mirsite, kaip aš dabar. Bet jeigu išeis, tai mes, mums labai bus gerai viskas. Bus kas viskas labai labai gerai. Žiūrim į jūsų. Jis užsidegė, nežinau kodėl, bet tiesiog užsidegė, jūs nekreipkite dėmesio. Eina prie jos, gal ir aš užsidegsiu. Vat. Bet žinok, šitas nesproksta, nes čia feikas. Arba sproksta. Kažkas kitas daug susprogdino. Tu norėjai padaryti, kad ant tavęs, ane... Mane būtų nunešę, mane Kelvino jėgos būtų nunešusios ir aš būčiau čia, vat. Aš parašiau taisingą kodą. Jei, bet mumis dabar biški čia išreipins, biški per subiniuką, bet tai... Gal išgyvensim kažkaip tai į vajazų. Ir mano dėžė, kodėl jūs mano dėžę sugriovėt? Kodėl jūs sulaužėt ją? Nai. Tai vat aš gal biški gal aš eisiu jau iš čia, nes aš toks lopas esu ir vat aš biški pačytinsiu. Alkos! Vat aš čia biški dabar tokią metodiką naudoju, kurią jūs nenorite naudoti. Zyro, čia ne tu. Alkai pareina. Nu aš nežinau, jeigu jis pradės daryti... Ai, aš molotovą taigi turiu, užmiršau jau visai. A, tu šūdė mirsti čia. O Grifinai, tu dar gyvas, bėk į bazę ir uždenk įėjimus su dėžėm, jie tada neįeis. Tai padaryk, nes kitaip tu mirsi, žinok, žmogiau. Na, bet žinok, aš jau... Grifinai, tu čia prabėgi, Grifinai, atsisuk, ane, ir man padok dėžę iš tenai. Padok dėžę, jo. Ačiū. Prašau. Ajajaj, per tave! Ne. Tu gaitis. Aš netičiukais, vat. Ne, Grifinas dėl manęs mirė. Atsiprašau, Grifino kūnas. Ir jo kūnas. Ir vat, dar vienas mirė žmogelis, ir vat... Mirkit halkai, aš jūsų nekenčiu, jūs duchai. Mesk. Ir dabar pati šok į vandenį. Ir vat, nešoksiu šiuk į vandenį. Dabai, nu. Gerai, šoksiu. Tai vat, bus kitas raundas, kita. Ai, nu gal aš tikrai tam pačiam video, man tas pats. Jo, nes čia biškutėlį parysirinkim. Čia mes labai feilinam, bet man rodos jums patiks. Ja, čia labai kitai, ir be to aš grįžau. Jisai buvo dingęs į kitą dimensiją, bet grįžau. Yes, padėti tau šitame... Nu gaidysis į tų kažkoks tai. Sprugdina mano berelius, mano statinaitės, kodėl tu jūs dažo atėjus, aš nesuprantu. Tas Vladas kiaulė yra. Jisai kažkoks nesveikas yra, nu jis kažkoks nesveikas, nu. Jisai biški žiūri, nemoka lošti, nes jisai tą pačią rūšį, bet daro zombių ir vat mes visi mirštam per 2 sekundės, jis biški žiūri. Kažkoks nesveikas, nu kažkoks tai. Halkas. Halkai tvaro pas draugui, aš padėsiu draugui. Koks stiprus buvo jisai, bet jis mirė. Ir padėsiu draugui, ką padarėjau. Bet vat jisai biški pabėgo. Ne, kuoda toje... Jis biškai žiūri, nemoka žaisti, bet aš dabar parodysiu, kaip reikia daryti. Atspėjau kuoda. Oh my god. Jau atsidarė. Čia toks ir taškai. Gal aš jau tas siūlyčiau bėgti į vidų, dėl to, kad aš jau darau duris Grifinai. Tu nejakau. Aš nejakau jų, bėg greičiau į vidų. Oh my god. Nu kodėl? Kodėl aš per kitas mirštu? Spauskit ketvirtą, pratesit šį mapą. Nu davai, oi vajezu, jisai mirs. Jau matos, kad mirs. Jisai tikrai garantuotai mirs, vat. Ir dabar parodys, kaip reikia išgyventi šitam šitam mapę, kai zombi mesteris yra debilas ir nemoka lošti normaliai. Vat va taip vat reikia. Vat taip vat. Ir dabar neįeis, ai vajezu, ir dedai, ir jau uždaro. Spėjau. Spėjau.
Ir gaidį, mes išgyvenam. Ir dabar aš parodysiu jums tokią metodiką gražią. Kaip aš savo vat, žaidėjus, savo komandos narius vat, žudysiu taip pat. Taigi, ir jeigu partas iš niekur nusikirsta, tai reiškia bandyti jam apsišyko ir vat, sako, ne. Ei, baigės laikas, reikia taip. Viskas. Ir viskas. Jekant spydo. Aš bėgu. Ir va dabar aš blokuosiu žmonės. Nu, arba žmonės. Jie. Nia. Nia. Vienas perš. Ir antras perš. Nu, gaidžiai, jūs zombiai, jūs viską sugadinat. Jūs zombiai, jūs viską sugadinat. Ne, zombis traškis, žiūrėkit, nužudė keulę. Ai, bet dabar žiūrėkit, aš va, tokią metodiką parodysiu jums. Aplaukite. Greičiau pataikyk. Va. O, brrrr. Užbūginau durys, jeigu dabar paliesite, jūs mirsite. Laitas bahurėlis palietė. Grįžo pas mane. Nenorėjo nieko reikia. Aš dabar į papą jūs dabar papas į kraujavo. Bet tai viskas bus gerai. Įdomu, kas mirs. Nieks nemirė. Taigi, jo, laukite, mes Skyrim video padarysim. Jo, ir vat, gal mes pratęsim šitą partą, nes aš bijau, kad pradėsim bandyti, savo shitface'o kelionės toliau. Aš įsirašiau naujų tekstūrų, ten tai vat gražesnis dabar bus vaizdas. Taip, nueisim pas giantų. Ir vat paskraidysim. Šauk į bėrlus. Ai, nu, tai klauk. Bėrlus. Vaaa! Ir mirėjai. Tai gal mes pradėsim kitą partą dabar. Nu, aš kaip tik norėjau nutraukti partą, tai vat. Tylek, friendsos. Viso geriausio. Ačiū.